Teina kurva blokiruotę za Japonas. Damn boy, he's thick! Čia, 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 du! Tai sakiau, geautista, tu ką... Tai ateikit, padėt! Kurva. Šaldėte? Ne, pačiai buvo ar viršai? It was at this moment that he knew. He fucked up. Geriau. Okay. Kur čia tiek, čia prieš? Neimaro. Thank you very much! Keli tą labą? Pušna, pušna. O, mane miriau, nu tai nahui. Ne, išmok žaist. Kur kitas? Kur yra? O, mane durantas mėta. Ten kažkas. Kaip tu užlipė ant sogą ten? Užskridau. Tis, jau. Oh shit, nigga! Kur jis ten sogą? Inginu. Klaužia armorą. Už fūrą susičiu. Čia yra. Ok, atbėgu. Grip me. Nu nieko. Dėl paiko. Nu, tu negali nuo stogą nušti. A few moments later. Čia tu džavilną tą turi? Jo. Jo džavilną tai... O, pas mane priešas. Heli, paime. Nu, ima armorą čia. Headshot, bitch. Team vipas iškart buvo? Marodas, jo. Ne, nespėjau, bet kaip dėmesiu, bet maron. O, prieš. Ah, shit. Here we go again. Paginau, trys prieš, armoras down. Down. Laurai, turi rocket launcher, šauk į tą vietą. Blokik ir šauk. Daug damage'us dar. Čia vienas. Tiesiog spausk, šauk į tą vietą, mas ir tau. What the fuck? What? Visukas atsiras. Jep, ir jį nupūs. Laikyk tiesiog. Tell him to bring me my money. O, kamazas atvažia. Neturiu dar šuvą vieną. Turiu si porą. Šlipo ten, dučioj. Ten, sondas su tom. Prie kamazą vienam full armorą nuėmė. Jep. Central to all units. Officers require assistance. Boom, bitch! Easy.